Labadiena, su jumis kanalas Tarot Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas pinigams pritraukti iš įvairiausių šaltinių įvairiais būdais. Poniai N. Jūs, ponė N, dėkoju, kad kreipėtės į mane, užsakėte ritualus ir kortų skaitimus. Suprantu, kad manimi pasitikite, aš jums dėkinga. Beje, dėkoju ir už gražius atsiliepimus, kad ritualai veikia. Toliau, šis video yra skirtas jums kaip įrodymas, kad jums ritualas yra atliekamas. Trumpai parodysiu, kokie atributai yra naudojami šiame rituale. Pirmiausia, fone Tutanchamono medžioklė kaip simbolis sumedžioti pinigams. Gyvi žiedai gėlių spalva atitinka temą. Žinoma, kaip visada, visos keturios stichijos - ugnies stichija, oro stichija, vandens ir žemės stichija, pačios runos. Toliau taip pat džiovinti dobilai. Kaip suprantate, dobilas taip pat tai simbolis sėkmės. Toliau iš trijų kortų kaladžių išrinktos ir sudėtos kortos, kurios pasakoja kaip istorija, kaip sėkmės istorija. Vieną šiek tiek galiu parodyti. Tai yra monetų tūzas kaip šansas, kaip naujas šansas jums į sėkmę. Sėkmės ratas, sėkmė darbe, pinigai ir iš darbo, ir iš draugų, ir iš giminių, ir iš palikimų, iš kur tik įmanoma, visi resursai. Pinigų taip pat gavimas iš turtingų žmonių, ryšiai su turtingais žmonėmis ir netgi pažintis su vyriškiais, kurie gali jūs remti įvairiausiais būdais. Nebūtinai pinigais, tam yra dar padėtas natūralus citrino akmuo, kuris simbolizuoja taip pat turtus. Toliau ir iš moterų imperatorienė, ir iš moterų turtingų moterų, kurios lankysis jūsų, sakykime, kur jūs dirbate ir mokės jums pinigus. Taip pat vėl turtingos moterys, o čia jūs finansiškai nepriklausoma. Tai maždaug visos panašios istorijos kortomis sudėtos, kaip ritualo papildymas ir sustiprinimas, aišku, pentagrama. Toliau banknotai. Banknotai, kurie keliauti turi pas jūs iš įvairių šaltinių, kaip jūs nurodėte, iš įvairių šaltinių. Dar kartą pakartoju, tai yra ir darbinė prasme iš moterų, tai yra ir meilės prasme iš sėkmingų santykių, susitikimų ir pasimatymų. Tai yra ir papuošalai, ir pinigai, ir pagalba, fizinė pagalba, tai yra bet kas, kas prideda jums pliuso jūsų finansinėme stabilume. Pereinu prie svarbiausio, tai yra runų formulių, kurias paskyriau jums. Pirmiausia, atlikimo data. Toliau atkreipkite dėmesį, kam daroma. Ir ant banknoto užrašytos pagrindinės runos, kurios labiausia atstovauja turtus ir finansus, tai Fechu, Ingus ir Otal. Toliau pinigams pritraukti dar papildomą runų kombinaciją jums paskyriau. Tai yra kaip pinigų magnetas šita runų formulė. Jinai sudaryta iš labai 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 daug runų. Na kaip iš labai, tai yra
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 iš 10 runų. Trumpai parodysiu, kaip tai gali būti, kaip tai yra. Runa Fehu, jinai yra štai čia. Toliau runa Otal, jinai yra štai čia. Runa Kano, runa Dagaz, runa Laguz, kad pinigai tekėtų. Runa Pierto, tai yra kaip jūsų piniginė arba sąskaita, į jūsų sąskaitą, jūsų piniginė, jūsų dėžutę, kur jūs laikote pinigus, nesvarbu, stalčiukas, maišelis, tai yra uždara erdvė pinigams dėti. Toliau, Evaz runa, štai, judėjimas tam tikrą kryptimį. Toliau, runa Gebo. Tai yra sandoriai susitarimai, kurių metu susitarima, kas bus gaunama. Toliau Solar, tai aiškumas ir sėkmė. Ir Vunjo, taip pat pergalės, puikių rezultatų runa. Trumpai viską išaiškinau, dabar pereisiu prie runų formulių aktyvinimo, maldų kalbėjimo ir kad runos būtų aktyvios, taip pat, žinoma, naudosiu visas stichijas. Daugiau įrašyti ir atskleisti ezoterikos paslapčių negaliu. Baigdama jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Linkiu turtingos jums kasdienybės. Baigdama dar kartą. Sakau, garbė Odinui, kai gausite šitą video, runų formulės bus jau aktyvės. Beje, jūs domėjotės, jums buvo įdomu dėl aukų, tai šį kartą aukosiu ne sidabrą, ne runas, ne dar kažkokius tai daiktus ar papuošalus. Šį kartą, kadangi ritualas skirtas finansams, pinigams, tai aukosiu pinigus. Su jumis buvo kanalas Taro Akys, dar kartą garbė Odinui, sėkmės!